Investuokite į akcijas ir ETF su Admirals ir niekada nepraleiskite rinkos judėjimų. Paverskite savo investavimo idėjas realybę. Jūs nusprendžiate, į kurią įmonę investuoti, kada laikas pirkti, o kada parduoti. Registruokitės šiandien. Labas, čia Dominikas. Stengiuosi aš būti šiandien labai pozityvus, nors man labai sunkus pirmadienis. Bet žinau, kam jis gerokai sunkesnis. Teroristinės grupuotės Hamas išpolis spalio 7 dieną pareikalavo daugiau nei 1400 Izraelio gyventojų, daugiausia civilių gyvybių. Lietuviai, paminėdami šią nelaimę, sostinės rotušės aikštėje įžiebė 1400 atminimo žvakių už teroro aukas. Galima sakyti, kad tai yra tam tikras atsakas lietuviams, kurie ketvirtadienį, reikšdami solidarumą su Palestina, ėjo tylos eisenoje nešdami kapinių žvakes. Tačiau tai, kas pas mus vyksta, yra visiška ramybė palyginus su agresyviais protestais užsienyje arba antisemitiniais išpoliais Vokietijoje. Berlyne užfiksuota net 70 išpolių. Tarp jų turto gadinimas, bandymas padegti žydų bendruomenės centrą ir sinagogą, bei gyvenamųjų pastatų įėjimų tepliojimas Dovido žvaigždėmis. Vokietijoje Palestinos palaikymo protestų metu buvo sužeisti 65 pareigūnai. Tuo tarpu fronte nieko naujo, bent jau bombardavimo prasme. Vien praėjusią naktį Izraelis smogė 320 taikinių Gazos ruože, įskaitant tunelius ir vadavietes. Gazos ruože aukų skaičius išaugo iki daugiau nei 4500, iš jų 1873 vaikai. Sužeistųjų yra virš 14000. Izraelis skelbia, kad per oro antskrydį prieš mečetę, okupuotame vakarų kranto Dženino mieste, buvo nukauta Hamas ir Islamo džihado kovotojų. Libano teritorijoje taip pat sunaikinta teroristų grupė ir daugybė Hezbollah taikinių. Be to, sirų valstybinė žiniasklaida pranešė apie Izraelio raketų atakas prieš tarptautinius Damasko ir Alepo oro uostus Sirijoje. Per pastarąsias kelias valandas buvo gauta pranešimų apie sprogimus prie kelių Gazos ligoninių. Vis dar neaišku, ar yra aukų. Sausumos operacija dar neprasidėjo, nors Izraelio kariai žemame starte. Tiesa, pasirodė informacijos, kad JAF ragina pasiderėti dėl įkaitų. Beje, miršta ne tik teroristai ir civiliai, bet ir jungtinių tautų darbuotojai. Paskutiniais duomenimis gyvybių neteko net 29 Gazoje dirbę žmonės. Pusė jų buvo mokytojai. Tiesa, verta paminėti, kad Izraelio teigimu, Hamas teroristai savo raketų paleidimo aikšteles specialiai įrengė prie jungtinių tautų pastatų, mokyklų ar kitų civilinių objektų. Izraelio kariuomenė sekmadienį bombarduodama palestiniečių anklavą netoli sienos su Gazos ruožu netyčia apšaudė ir su tanku pataikė į egiptiečius. Yra informacijos, kad nesunkiai sužeisti bent 7 žmonės. Izraelis atsiprašė ir tiria šį nesusipratimą. Beje, gali būti, kad siejant su šiuo incidentu, didžiausias Lietuvoje kelionių organizatorius Testur nuo lapkričio pradžios nebeskraidins į Sinajaus pusiasalį esantį Sharm al-Sheikho oro uosto Egipte. Taigi, atostogas teks planuotis į Hurgadą. O dabar šiek tiek humanitarinių žinių. Nuo šeštadienio iš Egipto per Rafacho pasienio punktą, esantį maždaug už 3 km nuo Izraelio, į Gazos ruožą įvažiavo 37 sunkvežimiai, gabenantys humanitarinę pagalbą, 6 iš jų su kuru, kuris yra kritiškai svarbus ligoninių darbo užtikrinimui. Deja, šis kiekis yra juokingai mažas. Pasak jungtinių tautų, per dieną reikia mažiausiai 100 sunkvežimių su pagalbos prekėmis. ES užsienio politikos vadovas Josepas Borelis pirmadienį paragino sparčiau tiekti pagalbą Gazos ruožui. Nepaisydami bombardavimo ir Izraelio perspėjimų trauktis iš šiaurės, palestiniečiai nesijaučia saugus net pietuose, kur irgi pasitaiko atakų, todėl žmonės pradeda grįžti į savo namus. Net jei tai tik tai mažytis vilties blyksnis, mes turime tai pranešti. Putka vos nepadvėsi. Pasak žiniasklaidos, jam buvo sustojusi širdis. Kremliaus kriošiną rado gulinti ant grindų šalia lovos ir apversto stalo su maistu ir gėrimais. Deja, apsauginiai iškvietė medikus ir jie suspėjo laiku. Gaila, neatsirado jų tarpe nei vieno didvyrio, kuris išgelbėtų pasaulį nuo blogio. O dabar spėkite, kiek kartų galima užlipti ant to paties grėblio. 1, 2, 3, 5. Jei esi rusų okupantas, tą gali padaryti nuolat, kaip tie vėl ir vėl atakuojantys Avdijivką, nepaisant katastrofiškų technikos ir mėsos nuostolių. Preliminariais duomenimis per pastarąją savaitę Avdijivkos kryptimi denacifikuota 6000 rusų okupantų. Analitikai sako, kad Mordoras ir toliau perkelia personalą šią kryptimi ir trauktis neketina. Ukrainos prezidentas teigia, kad pozicijos Avdijivkoje yra apsaugotos.
Ir nieko keisto, kad orkai būtent šią akimirką pasirinko užimti Avdijivką. Jie bando pasinaudoti momentu. Kol visas dėmesys nukreiptas į Hamas ir Izraelio karą, jie tikisi, jog sutriks parama ir ginkluotės tiekimas Ukrainai, nes tik tokiu atveju bunkerinis ir jo šutvė gali tikėtis pergalės. O jei Mordoras vis tik laimėtų, tai būtų prasta žinia ne tik visam sveikai mąstančiam pasauliui, bet ir mums patiems, nes dar nepraryja Ukrainos, jie jau svaigsta apie Baltijos šalis desertui. Panašiai kalbėjo ir JAV prezidentas Joe Bidenas, kuomet praėjusią savaitę kreipėsi į Amerikos žmonės. Jis ragino paremti dvi demokratijas, kurioms šiuo metu gresia, kaip jis pats sako, egzistencinė grėsmė – tai Ukraina ir Izraelis. O kalbėdamas apie JAV lyderystę sakė, jog būtina telkti ir remti sąjungininkus bei šalis, kurios priešinasi tokiems režimams kaip Hamas ir Rusija. JAV prezidento šių dviejų teroristinių organizacijų sulyginimas Mordore išmušė visus kamščius ir ausise, ir unitazuose. Neblogai matyt užkabino, kad bunkeriniui širdis sustreikavo. Bidenas penktadienį paprašė milžiniško 105 milijardų JAV dolerių saugumo paketo, įskaitant 61 milijardo JAV dolerių karinės pagalbos Ukrainai ir 14 milijardų JAV dolerių Izraeliui ir pateikė savo argumentus. Jei Amerika nesugebės pademonstruoti savo lyderystės, konfliktai ir chaosas gali išplisti į kitas šalis, į Indijos ir Ramiojo vandenino regioną, į viduriniuosius rytus. Tačiau Kinijos grindų skuduras Rusija yra tik gėlytės. Didžiausia JAV strateginė priešininkė Kinija taip pat nesnaudžia ir kryptingai eina konfrontacijos keliu bei palaipsniui augina savo karinę galią. Yra abejojančių, ar Amerika pajėgi tempti kelis karus skirtingose pasaulio pusėse. Ir ar jai pačiai pakaks išteklių. Tačiau į tokias abejones Bidenas atsakė taip. Are the wars in Israel and Ukraine more than the United States can take on at the same time? We're the United States of America, for God's sake. The most powerful nation in the history, not in the world, in the history of the world. The history of the world. We can take care of both of these and still maintain our overall international defense. We have the capacity to do this and we have an obligation to. And if we don't, who does? Kad Amerika per daug nenuskurstų, jūs taip pat galite padėti karams Ukrainoje skambinami 1482. Dėl Remigijaus Žemaitaičio sudaryta specialioji komisija sako, kol kas nesulaukusi jo pasiaiškinimų. Antisemitiškai pasisakęs parlamentaras į posėdžius kviestas visais būdais – raštu, žodžiu, telefonu, laiškais, viešai ir personaliai. Atsakymų kvietimus komisija žinoma negauna. Pats komisijos pirmininkas Arūnas Valinskas sako, kad reakcijos iš Žemaitaičio tikriausiai ir nesulauks. Jis taip pat pridėjo, kad komisija apsisprendė nebedėti pastangų ir sprendimus priimti be Žemaitaičio liudijimų. Juos jie turi pateikti Seimui iki lapkričio 6 dienos. Pats Žemaitaitis kiek anksčiau sakė, kad dalyvauti jo manimu neteisėtos komisijos posėdžiuose net neplanuoja. Tačiau apkaltos iniciatyva džiaugiasi. Nors komisijoje kurį laiką dirbo tik valdančiųjų partijų atstovai, tačiau po Žemaitaičio pasisakymų apie Hamas išpolius opozicija pakeitė savo nuomonę. Šiandien vykusio posėdžio metu prisijungus opozicijos atstovams buvo nutarta apklausti daugiau ekspertų. Anot demokratų frakcijos atstovo Tomo Tomilino, jų nuomonės reikia dėl didesnio komisijos išvadų legitimumo. Pasak Tomilino, čia yra jautri tema, todėl būtina vengti klaidų. Tuo tarpu Žemaitaitis apsukų nemažina. Dar neseniai rašęs apie žydus, dabar Seimo narius bando įžeisti, vadindamas juos Šreko personažais. Jis juokiasi ne tik dėl to, kad nepavyksta surasti sprogdinimo laiškų kaltininkų, bet ir dėl apsaugos Lietuvos ir Rusijos pasienyje. Jo nuomonė, ji išsilakstytų per 2-4 sekundės. Ačiū Žemaitaiti už tavo nuomonę, už tai, kad pripjovai grybo, tu toliau eik grybaut. Bent gražių voveruškų prisirinks. Blit naujienos. Vilniaus miesto savivaldybės administracijos direktorius Adomas Bužinskas pasirašė įsakymą dėl organizuojamo protesto prieš nekilnojamojo turto mokestį prie Seimo. Planuojama, kad mitinge dalyvaus virš 1000 žmonių iš įvairių Lietuvos miestų, kurie į Vilnių galės atkeliauti ir užsakytais autobusais. Beje, kelionės kaina į mitingą vienam asmeniui 15 eurų. O kaip jūs planuojat dalyvauti? Jei taip, gal dar ruošiatės vykti ir iš kito miesto? Pasidalinkit komentaruose. Virš 100 Lietuvos mokyklų įsigijo matematikos vadovėlius iš bendros Lietuvos, Olandijos ir Rusijos įmonės TEF. Įmonės direktoriaus pavaduotojas ir akcininkas sakė, kad Rusija neturi jokios įtakos vadovėlių turiniui, o Švietimo mokslo ir sporto ministerija pažymėjo, kad akredituojant vadovėlius nėra vertinama akcininkų sudėtis, o vertinamas mokslas.
mokymosi medžiagos turinys. Po mėnesio, kuomet Baku atkovoja Kalnų Karabachą iš armėnų separatistų, netoli sienos Armenija, Baku pradėjo bendras pratybas su savo sąjungininke šalimi Turkija. Pratybose dalyvaus iki 3000 karių, kurie susirinks Baku ir Nahičevano eksklavę tarp Irano ir Armenijos, taip pat teritorijose atkovotose iš armėnų separatistų. Klausimas. Primenu, kad rašytumėt, ar planuoja dalyvauti proteste prieš nekilnojamo turto mokestį. O mano namus, žinokit, čia nakt užpuolė žiūrkė, bet žymiai didesnė. Neapsigaukit. Komentarų metas. Mūsų gerbėjas Tomas Šelbis moderuotai vartoja tiek žinių laidą. Nenorėdamas perdozuoti, pažiūri tik po epizodą kas mėnesį. Sakė, kad dar turime kur tobulėti. Ačiū Tomuk, susitiksim už mėnesio. Tuo tarpu Modestas Urbelis sako, kad anksčiau buvo geriau. Bairiai mūsų laidoje buvo juokingesni. Negaliu nesutikti, Modestai. Anksčiau ir karas buvo tik vienas, o dar anksčiau jau iš vis nebuvo. Ir oras geresnis, ir Žemaitaitis mažiau antisemitas. Gal tik Rusija nesikeičia. Kai buvo teroristė, taip ir liko. Tai aš nebežinau, ką šiandien daugiau pasakyti. Tiek žinių. Iki.